Sveiki, šį video sukūriau, nes norėjau įrodyti, kad afirmacijos, tai yra mūsų tariami žodžiai, turi didelę galią ir yra legalu tarti tos žodžius pagal Bibliją. Nes kai kam atrodo, kad afirmacijos tai yra New Age filosofija. Afirmacijos yra, kai žmogus sako, aš esu klestintis, aš esu sveikas, aš esu palaimintas ir panašiai. Afirmacijos iš tikrųjų yra bibliška praktika ir pateiksiu daug citatų įrodyti tai. Tačiau daug kitų dvasingumo veiklų, pavyzdžiui, meditacijos, jogos, vizualizacijos ir netgi dėkingumo žurnalai, kurį pats buvau kažkada užsivedęs, gali turėti okultizmo kvapo, nes šios veiklos vienu žodžiu yra įtartinos. Manau, kad reikėtų užsiimti tik tuo, kas yra 100% legalu pagal Bibliją ir Dievo žodį. O tie legalios veiklos yra malda, afirmacijos, geri darbai, dešimtinės mokėjimas ir panašiai. O reikėtų vengti visokių meditacijų, jogų, vizualizacijų, dėkingumo žurnalų. Ir daugiau informacijos apie tas įtartinas veiklas galite rasti Google įvedę šiuos žodžius, dabar ekrane matysite. Prašau, palaikinkite ir subscribinkite mano video, dėkui. Dabar pateiksiu Biblijos citatas apie afirmacijas. Citatas padėjo rasti pastorius Joelis Ostinas. Aš Biblijos citatas verčiau iš anglų kalbos, tai jos gali netitikti žodis į žodį lietuviškos Biblijos, bet esmė bus tikrai ta pati. Taigi, mūsų tariami žodžiai turi ypatingos galios ir svarbu, ir tie žodžiai yra svarbus mūsų gyvenimui. Ir dabar tai įrodysiu remdamasis Bibliją. Pirmoji citata. Izaijos 65:16. Tas, kuris užsitraukia savo palaiminimą, darys tai ištardamas žodį. Taigi, afirmacijos tariami žodžiai pritraukia palaiminimus, o ne tik mintis. Kita citata yra Proverbs 18:21. Gyvenimas ir mirtis yra liežuvio galioje, tie, kurie jį valdo, valgys savo žodžių vaisius. Aš vieną kartą žiūrėjau laidą apie savo mirtį išpranašavusius žmonės ir vienas jų pasakė prieš mirtį, aš vairuoju mopedą ar motociklą, neatsimenu ką, ir mane bent kada gali nutrenkti mašina. Ir lygtai tą pačią dieną jį nutrenkė mašina ir jis mirė. Taigi jis neišpranašavo savo mirties, o sukėlė savo mirtį vien tik žodžiais. Taip pat Biblija mini žodžių vaisiai. Pagal Joelio Ostino mintį, vaisiai nesuformuoja per naktį, tad ir mums gali tekti kartoti teigiamus žodžius ilgą laiką, kol jie išsipildys. Kita citata Joelio 3:10. Tegul silpnasis sako, aš stiprus. Biblija sako, kad mes turime savo trūkumus paversti mintyse į pliusus ir ištarti tai žodžiais. Taigi, jeigu jaučiate silpnai, ištarkite, aš esu stiprus. Jeigu esate skurde, ištarkite, aš esu klestintis ir tik laiko klausimas, kuomet viskas išsispręs. Mes turime kalbėti ateities savybės ir dalykus prieš jiem materializuojantis ir reikia būtinai kalbėti tik pozityvą. Taip pat Jokūbo 3:4 Biblija sako, kad mūsų liežuvis diriguoja mūsų gyvenimą kaip laivo vairas, o citata yra ši. Štai kad ir laivai, nors jie tokie dideli ir smarkių vėjų varomi, mažytis vairas juos pakreipia, kur nori vairininkas. Taip pat ir liežuvis yra mažas narys, bet giriasi didžiais dalykais. Čia daugmaž savaime suprantama citata, o sakanti citata tai Jokūbo 3:9. Su liežuviu mes giriame ir laiminame mūsų Dievą Tėvą ir su liežuviu mes prakeikiame žmonės, kurie buvo padaryti panašus į Dievą. Taigi su žodžiais mes galime laiminti ar prakeikti, bet prakeiksmai dažniausiai atsisuka prieš mus pačius, nes yra toks dalykas kaip karma, ką sėsime, tą ir pjausime. Kita citata tai Mato 6:31. Nesirūpinkite sakydami, ką mes valgysime, ką mes gersime, ką dėvėsime. Kaip matome, Biblija panaudojo žodį sakydami, o ne pavyzdžiui mąstydami ar galvodami, tai pabrėžia mūsų žodžių svarbą. Kita citata Mato 18:19, kuomet dviese sutarę sugalvosite melstis, Dievas jums tai suteiks. Joelio Ostinas išsakė puikią mintį, kad šioje rašto eilutėje žodis dviese gali simbolizuoti burną ir širdį.
turite ne tik širdie trokšti, bet ir ištarti tai žodžiais. Taip pat man patiko Joseph Murphy mintis, kad čia dviese gali reikšti sąmonę ir pasąmonę. Ir prieš paskutinę citata, tai Joshua 1:8, įstatymų knyga nepaliks jūsų burnos, bet jūs apmąstysite ją dieną ir naktį, kad galėtumėte viską daryti pagal ją. Tada jūs tapsite klestintis ir turėsite sėkmės. Ši eilutė sako, kad Biblijos žodžiai turi būti ištariami žodžiais ar apmąstomi. Tada tapsite klestintis. Geriausia tai padaryti yra skaitant ar klausant Bibliją, arba galite užsakyti mano motyvacinių Biblijos citatų kortelių, kurios padės apmąstyti ir įsiminti geriausias rašto vietas, kovoti su blogais jausmais, pavyzdžiui, nepasitikėjimu, baime, kaltės jausmu, nerimu ar kita emocija. Tiesiog parašykite man į elektroninį paštą, jeigu norite užsakyti mano korteles, ten atrinkau pačias geriausias ir afirmacijas, ir citatas skirtas kovojant su blogais jausmais. Bei taip pat yra daug išminties perlų iš Biblijos. Dabar paskutinė citata, Proverbs 6:2, tu esi sukaustytas žodžių spąstuose. Ši Biblijos eilutė kitais žodžiais reiškia, kad nereikia prisikalbėti žodžiais savo blogos sveikatos, finansų ar kitų nelaimių. Dar kartą ačiū, kad klausėte. Siūlau apsilankyti mano YouTube kanale ir svetainėje, kur rasite daug medžiagos apie dabartinius ir būsimus laikus. Iki.